Kažkas sako, kad panaikintų Facebook'o naršymą. Sako, toks laiko praleidimas, pati bandau atsikratyti, sako, sudegina labai daug laiko, juk reikėtų rūpinti savais reikalais, užuot kišus nosiai svetimus gyvenimus. Dabar vietoj to stengiu skaityti knygas. Aš tai nenorėčiau, kad šitai iš manęs atimtų, man patinka panaršyti. Man atrodo, visiems mums patinka, bet žinok, aš irgi save pagaunu, kad tai kartais taip numuša, tu net nesupranti, kaip tu čia atsidūrei. Ir tada, pavyzdžiui, tu kažko lendi į telefoną arba į kompiuterį ir tu netyčia ten užklysti ir staiga tokiai prarajoji, atsiduri laikas. Išnyksta ir tu nebesupranti, o ko aš čia atėjau, ko aš čia ieškojau. Tai tikrai, kartais tikrai tai yra žalingas įpratis. Kaip ir atsikalbinėjimas, sako, nuo vaikų iki gyvūnų. Jo, viena yra debatai, kita yra atsikalbinėjimas. Pritariu. Čia irgi pritariu, sako, panaikinčiau lindimo be eilės. Sako, bet kur tiek darbe, tiek parduotuvėse, tiek kitur, tiek kelyje, tas toks, žinai, kažkur tai užlindimas, noras būti nervuojama. Aš atsimenu dar mokyklos laikais valgyti, jeigu nori dar šiltos cinamoninės bandelės. Spaudytis, nes nėra nieko šlikštesnio, kaip spaudomasi ant... Ką darom? O, vat aš irgi nesu... Ai, spjaudytis. Nes, aš pagalvau, žinai, perskaičius apie spogų spaudimą. Kaip blogai. Nagų graužimą. Irgi labai labai pritariu. Knarkimas. Negaliu pakest, kai vyras knarkia jausiu. Jezu. Pirmus pusę metų tai romantiška. Po to varo iš proto, sutinku. Čia rašo sveikos merginas, o aš panaikinčiau melą ir neapykantą. Labai nemėgstu, kai žmonės meluoja. O kas mėgsta? Nu, niekas nemėgsta. Sako, neapykant iš vis baisus jausmas, kuris nuodija ne tik aplinkinius, bet ir save patį. Būtų pasaulyje šviesu ir vyrautų tai, ką su melu aš norėčiau užginčyti. Yra labai geras filmas, nu, ta prasme, žiauriai juokingas, tai yra komedija, tokia, žinai, amerikietiška komedija, jinai vadinasi Invention of Lying, melo išradimas. Taip. Ir ten ir eina veiksmas pasaulyje, kuriame nėra melo. Tarsi, niekas nemoka meluoti, niekas. Ne taip jau ir saldu, ar ne? Ir žinok, ten, nu ir ten, aš žiūrėjau situaciją, kaip bičas pakviečia merginą į pasimatymą. Taip. Jie susitinka, jinai pasižiūri ir sako, nu aš einu su tavim tik dėl to, kad nemokamai pavalgyti, bet šiaip tu man visiškai nepatinki, tu ne mano lygio ir aš niekada gyvenime su tavim nemiegosiu. Dieve, jeigu vieną dieną pasaulyje išjungtume melo mechanizmą žmonijoje, man atrodo, čia trečias pasaulinis būtų juokas. Čia žinokite, būtų siaubinga, nes, nu, ta prasme, žmonės viską sako, jie akis viską, žinai, ten, pavyzdžiui, darbe, žinai, tu atėjai į darbą, žinai, sakai, labai. Rytas, tau sekretorė atsako, tu gal aš esu tam sveikintis, nesveikintis, tu man nepatinki visai. Taip. Šiaip man atrodo, kad tu dirbi čia labai blogai ir tave reikia senai laikas atleisti. Taip, va taip vyksta pasaulyje, kuriame nėra melo visa kasdienybė ir tai yra siaubinga. Ir šiaip tą filmą, pažiūrėkit, jis yra juokingas, nes tada tas bičas, kuris yra toks loseris, nevykėlis vadinamas, jis netyčia, netikėtai atranda savyje, kad jis gali meluoti. Aha. Vienintelis visame pasaulyje. Wow. Ir meluodamas jis ten tampa vos ne dievu ir pranašu, nes nu niekas, visi, ta prasme, ir tai, ką jis sako, visi tiki, nes nu, nėra melo, ta prasme, pasaulyje nėra melo. Jis net nueina į banką ir sako, žinokit, aš pamečiau kortelę, bet mano sąskaitoje yra ten tiek tūkstančių, tai aš noriu paimti. Jiems sako, gerai, okei, prašau, žinai. Nes niekas nesuvokia, kad galima meluoti. Taip. Jo, čia nai tokia kaip super gale, žinokit, melas. Dar kartelį, čia visi tuoj pradės rašyti, dar kartelį filmo pavadinimas yra Invention of Lying. Angliškai. Aš nežinau, kaip jis yra išverstas į kitas kalbas, nes aš žiūrėjau jo originalo kalbą. Dažniausiai labai klaidinantis būna vertimai, tai tikrai originalo pavadinimas leis surasti būtent tinkamą. Gerai, grįžtame prie jūsų laiškų ir čia yra čepsėjimas arba šliurbimas. Jo, jeigu tu negyveni toje kultūroje, kur tai yra komplimentas, tai išties nelabai malonu. Taip, bet kita vertus kartais, kai taip skanu, netikėtai susičiapsi visai maloniai. Taip. Dar kažkas mums rašo, kad aš panaikinčiau snarglių valgymą. O fu! O tikrai fu. Aš iš karto pagalvojau apie, kažkaip ten Harry Potterį buvo saldainiai. Jo. Skonio, ar ne? Taip. Pažadukai, išnaikinčiau, sako, pažadų nevykdymą, nes nėra nieko baisiau, kai vyras vis pažada ir nepadaro. Ne tik vyram galioja. Čia rašo, sako, panaikinčiau įprotį, atsiprašau, ne, vyresniem žmonėm kišti savo nuomonę, primetinėti savo stereotipus ir neleisti spręsti patiems. Panaikinčiau pavydą, manau, ši savybė dažniausiai tiesiog kenkia mums patiems. Kažkas panaikintų godumą, kai žmonės pykstasi dėl turtų, paveldėtų dalykų, darbdaviai nemoka ilgų ir taip toliau. Taip.
Kas dar? Dar vėlavimas alkoholio vartojimas. Sako, nebūtų ir nereikėtų. Nebemokam visiškai bejo linksmintis, per daug jį problemų, pastoviai kažko prisidirbam, galėtų jį panaikinti. Mes su jėga nepritariam. Peticiją rašytume. Mes nepritariam. Čia rašo, aš panaikinčiau dėjavimą ir bedavojimą. Neįsivaizduojat, kaip slegia bendravimas su tokiais žmonėmis, kurie nuolat dėjuoja, skundžiasi, kaip jiems blogai. Lyg pas kitų žmonės nėra bedų ar kažkokių sunkumų gyvenime, bet yra kategorija žmonių, kurie visada randa dėl ko padėjuoti. Labai bjaurus bruožas, kurį tikrai norėčiau panaikinti. Va čia aš pritariu. Labai pritariu ir kitam laiško autoriui panaikinčiau patyčias. Sveikos, panaikinčiau piktas moterytės. Net ne moteris, o moterytės. Vyrui buvo situacija parduotuvėje. Stovi eilėje už jo pagyvenusi moteris. Per garsiakalbį. Atidaryta 7 kasa. Jis su savo trim prekiam eina prie tos kasos. Jam iš paskos balsas. Aš pirma. Pasideda jis ant prekystolio, o už nugaros balsas. Tai neklausai, vyras, išaugau iš to amžiaus, kai klausiau. Juokiamės iki ašarų. Na, bet pasitaiko vis dar tokių palikimų. Mm-hmm. Ir pabaigai paskutinis, aš panaikinčiau apsisiojimą ant tualeto dangčio krašto. O, pritariu. Aš irgi pritariu. Pritariu.